karšta, dabar 30 laipsnių, išgeriam labai daug vandens, dar daugiau savo prakaitą. Truputį paspyrėm. Karšta. Žemėlapį žiūrėt, kas nupiešta. Sveiki esi. Dar kartą. Aš Marius. Aš Tomas, esam broliai. Taip. Ir šiandien nusprendėme eiti aplink Vilnių 100 km. Vėl esam apie 2 kartus. Vieną kartą 24 metais, kitą kartą priešingą pusę 25 metais. Na, šiemet, kad būtų įdomiau, lygiai tokiu pat metu po Joninių irgi eisim aplink Vilnių 100 km, bet šį kartą trasą nusipiešiam patys. Tai bandysim eiti ne tais pačiais keliais, kuriais jau ėjom. Tai vat startuojam 9, beveik 9 vakaro iš Šeškinės Ozo Vilniui. Grįšim čia pat, apie 100 km, bet bandysim eiti pro Pilaitę, pro Žaliosius ežerus, bet ne tais pačiais keliais. Žiūrėsim, kaip gausis. Vilnius turi sukūręs trasą aplink Vilnių 100 km, truputį daugiau, ten su visom atkarpom, atšakom, gaunasi ir 112. Tai mes tą trasą, kaip minėjom, prieš tai esam apie 2 kartus. Yra video, aprašymai įdėsiu nuorodas. Tai šį kartą einam irgi aplink Vilnių, tik kitais keliais. Čia tarp miškų labai tamsa atrodo, nors iš tikrųjų nėra tamsa. Dar kai tik saulė aukštai. Tai dėl to mes ir pasirinkę savo tokį tradicinį žygį po Joninių, kada dar naktis yra trumpas. Tai labai gerai eiti, nes tos nakties mažai būna. Šiandien penktadienis po darbų truputį pasnaudėm porą valandų ir išėjom. Penktadienis eina penktadienis, tik tai žmonės linksmės, o mes va taip linksminėmės. Čia mūsų linksmybės. Čia mūsų linksmybės. Žuvėdras. Atsargiai, kad pakamozės nepareiks. Atostogauja žuvėdras Vilniui, atskrisęs iš pajūrio. Už nugaros palikom vakarinę aplinkelį. Nes jau vakaras, Jau vakaras, todėl vakarinis, nes diena būna dieninis, ryta būna rytinis. Tai va, einam toliau, dabar jau truputį išeisim iš Vilniaus ribų, į Zujūnus ir eisim link Riešės. Susigalvojame tokią idėją, kad per šitą žygį reikia praeiti ir pamatyti 10 ežerų ir viename iš jų išsimaudyti. Galbūt išsimaudyti, bet kadangi ir to nesimato kažta diena, tai ko gero taip ir bus. Tai va, dabar pirmas ežeras, kurį pamatom, tai yra Gineičių ežeras. Taip. Einam toliau. Na gerai, biškai sumaišėm ežeras. Sumaišėm, pasirodo, čia yra Gineičių ežeras, ten buvo Buivydiškio 6. tvenkinys. Gineičių ežeras čia, pakankamai didelis ežeras, yra žmonių būdasi. Tai bet pasakėm, kad tvenkinį užskaitysim, tai jau 2 ežerai. Čia visai gerai būtų nusimaudyti, ne? Dabar.
Tai va dabar vėl vakaras ir taip nebelabai norisi, bet va, jau, jeigu būtų dienos metas, tai kodėlgi ne? Gerai, judam toliau. Mėnulis šviečia, šiandien nereikės gal prožektorių Tada truputį matys. Man ką, priėjom trečią ežeriuką. Jis yra Gilužė vadinasi, ne? Taip, Gilužis ežeriukas, jis taip toli eina. Ten kažkoks gal tiltukas bus, gal praeisim. Tai va, o dabar yra va, jau beveik 11 valanda ir turim 12 kilometrų. Nesimata, bet kavos reikia atsigerti. Nusipirkam kavos, dabar jau 12 valandų, vidurnaktis. Pats laikas gert kavą. Taip, kas eina miegoti, kas tik kavą geria. Esame riešiai, truputį apsivilkom ilgesnį rūbą, nes biškelį veselį yra truputį. Tai nešalta, tom slėpia apsivilkti. Tom slėpia, šiaip nėra šalta, bet malonių tokia, kad nebūtų veselės. Ir dabar keliaujam toliau, žiūrėsim pagal situaciją. Eisim dabar jau link Europos parko kažkur tais. O, nuėjom jau 26 km, tai nusprendėm šiek tiek pailsėti 10 minučių. Nesam pavargę visiškai, bet pagalvojom, kad po to nebus tokio patogaus suoliuko čia su stogu, su atsirėmimu. Nu ir sakom, gal šiek tiek reikia... Pažiūrim, kad turim savo skelbinių krepšelyje. Tai gal paėmų kažkokį nors džerkį, ką žinau, šitokį gal kokį nori. Ne, džerkį paėmų. Nu, džerkis su... Yra čia džerkis su kiauliena. Sakėm, su vištiena norėtum, ne? Džerkį kiauliena. Žinot, neturim rėmėjimus, nieks nerima, yra su vištiena. Nori su vištienos mėgti. Gerai. Čia aišku nereklamuojam, nes mūsų nerimi. Gal rems? Nenot paremt? Mūsų nieks nerim. Nieks nerim. Tik buvo sustojus mašiną, pasiūlė pavežti. Pavežiais, nes šitą nieks nevažinėja. Nieks daugiau nevažinėja. Bet ne, sakėm, žygiuojam, sakė, gerą žygę palinkėjo ir nuvažiavo. Tai būna, kad sustoja dažnai kažkas pasiūlo pavežti. Malonu, bet ne tokie tikslai. Mes žmonės maisim patys, nereikim čia pavežiai. Aišku, nesimato, bet po to tai nufilmuosi porą kadrų matys. Ketvirtas ežeras, kurį praeisim, bet aišku, jame nesimaudysim, nes tamsu, pavojinga, negalima. O ežeras vadinasi Alsas. Alsas, taip vadinasi. Alsas. Nėra didelis ežeras, mes šiaip dažnai praeinam, tik šį kartą iš kitos pusės atėjom. Kažkoks čia irgi žuvis gal? Ne, čia žinai kas yra. Tas kurklys. Čia ir kažkoks įdomus mitologinis. Karietoms jaučiu. Va, ten kalvelė, gražus mitologinis parkas, tikrai gražus. Girdėjot, kaip krakiškisi paukščiukai sveikinasi. Beveik 4 veiklos, jau pradėjo švisti. Ir paukščiukai gana anksti keliasi.
Ten yra Europos parkas. Šiaip faina labai vieta, bet jis dabar bus dėja uždarytas, nes kiek dabar yra? 5, pusė 5, tai kitą kartą teks atvažiuoti. Esame Skirgiškėse, miestelis, kuris yra pirmas už Europos parką. Juokaujam, sakom, kada lempas išjungia, reiškia rytas prasideda. Jo, bet ėjom truputį pagavom save, kad per garsiai šnekam, nes visgi dar tik tai 15:05 rytą, čia taip negyvos dvasios nėra, mes taip miega visi žmonės. Na. Bratoniškis. Oi, kaip čia gražu. Čia koks vaizdelis. Čia viena gal gražiausių stotelių autobusų laukimo. Su vaizdu Vainėlį, Saulėtekį, Rūką. Savo koks rūkas. Aišku, per kamerą tikriausiai nesimata. Kas čia taip užgaravo? Neris? Kas čia taip užgaravo? Aišku, neužgaravo, bet wow. Čia iš tikrųjų toks rūkas, kur tokia drėgmė, kad galėčiau net veidą nusiprausti, jeigu norėčiau. Neprikelk voriukų. Labas rytas, voriukai. Ką, atėjom į Nemenčinę? Nu, jo, čia toks kaip ir mini tikslas buvo. Mini tikslas, nes tai yra pusė mūsų jau nueito žygio, tai yra 50 km. Bet dabar einam paieškoti vietos, kur galėsim pavalgyti, pusryčius, pailsėti ir pasikeisti kojines. Na ir po to judėti toliau. Smirda. Gerai. Reiškia buvo eita. Aš jeigu ką turiu maišiuką, ne, aš orientuoju. Reikia truputį pasivėdinti kojas, pasikeisti kojines. Čia filmuoji? Aha. Taip, iš savo skalbinių maišo išsitraukiam dar vieną pakelį. Šį kartą kiaulienos. Turim agurkų. Nu, čia mūsų stalas netrodo labai padavniai. Nemoka trišta kaip visada. Taip, tai turim duonas, tai tokie paprasti sumuštinukai bus valgyti. Geras, vieni pusryčių. Einam. Nusivilkam žemberį, nes buvo darosi jau šilta, dar tik be 18, bet jau karšta. Šiandien bus karšta. Paliekam Nemenčinę, tai dabar Nemenčinės plintu, dar daugiau asfaltą, einam link ant stabilių. Labai ilga šita atkarpa, šitas Nemenčinės plento dviračių takas, bet kad kelias neprailgtų, žaidžiam žaidimą. Kuris pamatys savo modelio automobilį 3 kartus greičiau. Labai geras žaidimas. Kol kas 2-2. Laiko užmestą. Laimėjau žaidimą. Laimėjau prizą. Prizą po to pasakysiu gal. Davė Milkas gabaliuką. Nu čia pagodas prizas. Valgyk, mėgauk.
penktąjį ežerą, tai jis vadinasi Antavilė. Antavilė ežeras, gal į tą pusę parodys, jo parodyk ežerą. Va. Ežeras, tai yra penktas mūsų ežeras, tai iki tikslo liko pusė. Šeštas mūsų ežeras, vadinasi Skarbelis. Skarbelis labai juokingas pavadinimas. Nedidukas toks va, bet yra ir poilsiauti, žmonės maudas, tai iš 10 jau norim suteikti ežerų, tipam jau 6. Ir vienam jau išsimaudėm. Vienam išsimaudėm, kaip aš tai matėte. Nu tai ką. Einam toliau ieškoti ežerų. O, duosi? Pupą radau. Nori pupus? Na, noriu. Šokoldukai gerai. Energijos duoda. Ne, tai jau viskas, paskutinis šokolduks. Nu, koks tai šokoldukas? Būtų gerai neįklysti, aišku. Nu. Na va, atėjom prie savo 7 ežerą. Na jau čia Balžis. Balžis. Tai čia yra vienas jau pagrindinė ežero, kur renkasi Vilniaus ir rajonų gyventojai. Daug žmonių, dar tik 10 valandų, bet šiandien bus daug. Ten yra Juodis. 8 ežeras. Čia kažkaip jie dabar viens po kito greitai, tai čia bus labai lengvas surinkti ežeras. Jackpots. Gera vieta, nieks nesėdi. Čia mes būdavome ne kartą staliuką esam pasistatę toje vietoje. Keista, kad čia nėra pliažas, bet tai dugnas čia normalus. O čia 9 ežeras, kurį jau aplankom, kurį praeinam pamatom. Tai liko tik vienas iki užduoties įvykdymo. Geri škandėlį. Truputį pasiklydom. Tie vismaliukai, tikras kryžiaždis, vismaliukų miškai. Ne, ką einam ieškoti išėjimo, nes visur, kur įveini, visur privatus kiemai, privačios sodybos, šiltnamiai, sodai. Žodžiu, reikia ieškoti išėjimo. Šildomai kažkano pasižiūrėjom, auga pomidorių, gražiai viskas. Jau kokias 20 minučių klaidžiam. Bet kilometras sukasi. Na, atrodo radam išėjimą. Gal ir viskas gerai su vismaliukais, tiesiog reikia žemėlapį žiūrėti, ką kas nupiešta. O koks kaliukas laukia.
Išėjom jau iš miškų, vėl asfaltas. Jau čia karščiau. Čia jau karštas, bet vėjas yra. Tai vėjas gerai, bet tas vėjas toks kaip karštas, bet šiaip viskas gerai. Koks golfas nuvažiavo. Čia už manęs yra Vilniaus universiteto botanikos sodas, tai jeigu pro šalį eisit, važiuosit, būtinai užsukit, labai gražu. Ir labai ten viskas žydi, daug augalų, visokių rūšių. Pavasarį. Ir galima labai smagiai praleisti laiką. Šiuo keliuku link Dvarčioniai dabar. Na ką, 11 ežeriukas, 10 ežeriukas jau. Dvarčia vadinasi, toks nedidukas, ateinant link Dvarčionių. Dvarčionis jau. Žiauri karšta, bet matome maksimą. Einus prismiliau. Siemt susirink. Ne mano? Ne tavo? Nu gal tada ir gerai. Atsisėdam didelio suoliuko, kur paunksnis buvo, pavėsis lietuviškai šnekam. Ne, O čia atsirado pavėsė, bet čia dėdė su alum sėdėjo, tai nepriėmė kartu. Ir alaus nedavė ir nepriėmė kartu pasėdėti. Marius davė vaflį. Mariu vaflį. Ačiū. Valgom nesąmonę. Kodėl nesąmonę? Marakai. Vaikštau čia kažkokiais krūmais. Na, o čia Marius alma mater. Man irgi. Čia mano alma mater bakalauro. Fizikos fakultetą baigiau. Tik 4 metai praleisti. Fiziks. Antakalnis. Senas, geras Antakalnis su savais troleibusais. Šiek tiek palsėjom. Kiek 15 minučių palsėdėjom. Ir kažkaip tai jėgų atsirado, nežinau. Tai ta mintis, kad 8 kilometrus tiko pabaigti, nebe tokia ir baisi jau. Karšta. O dabar jau karšta. Jau nuo 12 buvo karšta, bet vienur daugiau, kitur mažiau kažkaip, bet dabar jau karšta. Linkmenų parkas su savo ežerėlį, tarp kitko. Ežerėlis, teisingai. Ežerėlis. Kelintas ežerėlis? 11. 12. 12, teisingai. 12. Iš 10. Dar pabaigai, aišku, kalniuką pasirinkam užlipti. Užlipam į Ozo kalvas. Labai čia gražu ir vakare ateiti pažiūrėti kitamsų ir rytelį vėl dieną. Nu bet kada. Tai va jau ką ateikit, kada pasižiūrėkit į Ozo kalvas. Wow! Kiek užlipom, taip ir nulipom. Žeminė lengviau.
Na ką, artėjame prie paskutinio jau šio žygio ežeriuko. 13, jeigu ne. 13 ir pačia mums artimiausia ir mieliausia, tai Šeškiuko ežeriukas. Jis yra kur? Šeškinė. Ozo kalvose? Šeškinės Ozo kalvose. Apsilankykit. Tiesa, maudytis nelabai rekomenduojam. Šeškiukas. Viskas, grįžom į tą vietą. Viskas. Įveikėm savo 100 km aplink Vilnių, šiek tiek daugiau gausi. Tai ne tik Vilnių, mes kabinam viską. Daugiau kabinam. Karšta, dabar 30 laipsnių, išgėrėm labai daug vandens, dar daugiau savo prakaitą. Bet esam laimingi, kad pavyko tokiam karštį įveikti. Jo, kol nebuvo karščio, pradėjom vakar 9 val. Vakare išeiti, tai buvo gerai, naktį labai gerai, paryčiais netgi vėsoka buvo, 13 šilumos buvo, bet po to išlindo saulė, prasidėjo karštis, tai nuo 12 val. Prasidėjo labai pekla karščio. Tai labai sunku eiti, kaip taip karšta ir stabdo, įima ir ger daug nori, ir piktą darosi šiek tiek, tai bet reikia ir tokių iššūkių, nes, aišku, viską apgalvoji, tam ir vaikštai, kad galėtum įveikti ir sunkesnius iššūkius, ne tik, kad būtų viskas gerai. Tai labai džiaugiamės, kad viskas pavyko. Dabar viskas, dabar poilsis. Ir iki kitų žygių. Cheers! Čia iš tikrųjų toks rūkas, kur tokie drėgmė, kad galėčiau net veidą nusiprausti, jeigu norėčiau. Banduoja rūgiais, pakelim. Ir visiems šimburiams naktį baigiantis degt, palinguočiau aš tau labanakt, ilgesys kol praeis, oi kodėl negaliu pastovėti ir paušt beršeliu, bėgant dienos laukais ir nušydi gėlėm. Nubanduoja rūgiais, pakelim, bėgant dienos laukais ir nušydi gėlėm. Nubanduoja rūgiais, pakelim.